You know. Šiandien galvojau padaryti kažką nufilmuoti. Vienas dalykas būtų buvęs. Būčiau nufilmavęs, kaip išardau savo žiauriai seną projekčiuką. Antras dalykas, pagalvojau, būtų įdomu pafilmuoti, kaip, žodžiu, man reikia išsifrezuoti tokią dalyką. Prizmą ar kas ten tokio, žodžiu, bet jo paskirtis laikyti cilindrą bet daug paprasčiau yra suprasti, kam yra kablys ant mašinos, o ne... Ir dabar pagalvojau, bus labai įdomus dalykas pabandyti pafilmuoti, kaip aš jį čia statysiu, nes aš prieš kokį pusę metų čia bandžiau daryti remontą tokį. Gal dėsiu nuotrauką iš telefono seniai darytą. Tai čia prie arkos išlindo rūdys prie durų mano. Ir ten, kai pabandžiau atsuktuvo pažiūrėti, pasirodo, ten buvo kiaurai išrūdyje. Tai aš viską nulipau, ratą. Jeigu daryčiau vienas ir būtų netaip įdomu, tai aš tiesiog įlyščiau internetą ir tada net čia va, yra visi dalykai, turbūt, kurie yra susijęs su kabliu, va čia kai man nuėmė kablį. Man atrodo, kad aš gavau ne visas dalis. Čia yra, ten sakykime, tie du varžtai, kurie buvo ir kitoje pusėje. Nuo jų eina čia tokia plokštelė su kabliu, kuris laiko čia duslintuvo amortiką. Ir tas amortikas yra ant šito kablio. Reiškiasi, dabar jau kai yra kablys, tai duslintuvo laiko nebe ta plokštelė su kabliu, bet jau kablio visas šitas assemblis, jau visi šitie metalai su šita guma. Bet šitoj pusėje, čia yra atskira dalis. Ir be jos čia yra nelygus paviršius. Vadinasi, taip neprisisuktų tikrai kablys. Reiškia, šitą turbūt detaliai išlygina tą paviršių. Čia tada varžtais galima prisisukti tą kablį. Čia yra dar kažkoks tai spaceris turbūt, kuris irgi turi čia eiti, jis atskirai buvo. Bet kitoj pusėje tokios plokštės nėra ir nebuvo. Ir šitam plastike tikrai nėra. Yra skardos gabalas, kuris visiškai nieko nešti negali, čia kažkoks. Vadinasi, šitą skrenda lauk detalę. Neturėdamas jokių specialių įrankių, aš dabar supanikuočiau ir pradėčiau rašyti turbūt tam pardavėjai, ką jis čia man atsiuntė, man trūksta dalių. Bet kadangi aš tingiu su žmonėm bendrauti labai ir labai gerai jaučiuosi su įrankiais, tai aš dabar bandysiu padaryti tą patį, kas yra čia, iš to, ką turiu, į tą patį dalyką, kuris yra ten. Tai man reikės pagaminti realiai tokią detalę, reiškiasi. Ir vieną va tokį va. Vienintelis dalykas, ko aš negalėsiu padaryti, tai varžtų. Teoriškai galėčiau padaryti, turiu taikymo stakles, bet aš savim nepasitikėčiau dar. Tokioje vietoje daryti varžtus. Stovėk va taip. Man reikia, kad tu stovėtum. That's what she said. Varžtas pralenda pro 10 mm poveržį. Are you sure about that? Čia yra 10 mm varžtas. Are you sure about that? Ir panašu, kad jis yra toks pats kaip iš po kablio. Tai čia, jeigu pabandysiu veržlę, 10 ir 12 mm. Žiauriai iš tiesų panašus. Šita visa dalis, jie dar turi čia kažkokį, užlenkimą. Ir tas užlenkimas, nežinau, ar jis reikalingas, gal čia nereikia persistengti su šito bangelė. Ir vis tiek, jeigu aš tokią darysiu,
Tai aš turbūt virinčiau iš 2 dalių ir tada vis tiek tas nesigautų, tai aš tiesiog čia padarysiu plokštę. Čia yra 4 mm ir aš turiu, man atrodo, 5 mm plokštę. Tai jeigu čia būtų kažkokia labai tiksli vieta, tai aš tikriausiai jau ieškočiau 4 mm lapo, bet kadangi čia kablys, tas milimetras nelabai ką reikš čia. Svei. Halogenų iš šakės, viskas. Galvojau, kaip jis čia jausis. Čia įsukau halogeninę lemputę. Arba ją iš šakės. Jo, panašu, kad siūlas nukrito. Bet, kai aš ją pirkau, nunešiau kasininkį, kelias lemputės ten susirinkau, jūs neįsivaizduojat, dabar nebeįmanoma rasti kaitrinių lempučių. Aš radau tik 100 W ir E27 patronų, tai jau nebe įsisuko čia. Radau tik halogenų. Ir jie tas visas dėžutės paėmė, visas lemputės, tada tiškė ant kasos. Ir aš įsivaizduoju, kad tas momentas šitą lemputę nužudė, o ne tai, kad čia labai grubiai paėmė šitą detalę. Tai nereikia čia tos šviesos, bet vaibas, senos staklės. Blogiausiu atveju galima lediniai suknu, bet žiauriai šlykščiai šviečia. Ei, tu savo kaip šlykštų. Nežinau, net noriu, ne, su jie net nefilmuosiu. Įsuksiu šaldytuvo lemputę. Čia senukose yra vienintelė lemputė, kuri veikia. Kuri dar yra kaitrinė. Visos kitos yra ledinės. O su šitą lemputę gal nieko čia nesimato, bet bent jau atrodo biškį gražiau. Dabar reikia šitus pasidaryti ir su šitais bus biškį įdomiau ir biškį gal tyliau. Aš labai tikiuosi, kad turiu tokį tikriau strypą, kurio čia kaip tik reikės. Vo. Tokį strypą turiu. Ir šitos detalės fantastiškai vienodos, tik tai langas per daug ryškus. 34,5 mm. Jo, 34. Šitoje vietoje va taip pasimatuos. Dabar, kadangi negaliu ten pažiūrėti, labai tiksliai priveršiu jį ir pažiūrėsiu. Maždaug 4 cm. Va taip. Atrodo, pjūklas biškį per žemai važiuoja. Kai aš jį nuspaudžiu į detalę, jis pradeda biškį pakyla į viršų.
pagal tai, kad čia kažkas atšoko, atsipalaidavo, gal ir visai realus dalykas. Biškį reikia pareguliuoti. Jo, jis beveik yra, jis turėtų važiuoti ant šito skriemulio. Ten gal giliau matosi, kokio jis dydžio. Ir va, pjūklas yra išlindęs pro šoną. Praktiškai trečdalis pjūklo, gal net pusė yra nušokę nuo pjūklo. Vadinasi, čia dabar reikia rasti varžtą, kuris reguliuoja pakreipimą skriemulio. Tai čia gal net nefilmuosiu, apžiūrėsiu ir tada parodysiu. Tai viskas kur kas liūdniau ir įdomiau. Nežinau, kokį žodį norėjau nuvartot, bet dabar šitus pasakysiu. Žodžiu, išardžiau čia dalykus visus ir čia yra tokia detalė, kuri slankai aukštyn žemyn ir prie kurios tvirtinasi skriemulys, tas viršutinis. Ir aš labai tikėjausi, kad yra reguliavimas šito skriemulio. Va, jis taip čia užsideda ant šito. Jis čia aukštyn reguliuojasi žemyn, kad įtemptų pjūklą. Bet juostinis staklis labai svarbu yra, žodžiu, kad jie vienoj plokštumoj suktųsi. Ir ašių lygiagretumas. Ir dar priklausomai nuo pjūklo ir nuo juostos, dar kokią tu ten dėsi, dar gali būti ten viskas kitaip. Ir dėl to labai reguliuoti reikia mazgus visus ir taškus ir ašis. Ir šitose staklėse viskas tiesiog padaryta kaip padaryta. Ir jeigu kažkas išeina iš vietos, pasikreipia dar kažkas, viskas. Yra ragai tada visom tom ašim, lygiagretumam ir taip toliau. Ir aš čia abejoju, kad labai išeis čia jums parodyti. Aiškiai, bet čia yra ta detalė, čia yra kreipiančioji, kuri vaikšto aukštyn ir žemyn, ir čia ašis, kuri turėtų išeiti lygiai 90 laipsnių kampu. Ir kai tu dabar pridedi kampainį čia prie tos ašies ir priglaudi, gal turbūt nematysit, bet yra, gal net ekrane yra aiškiau matysis. Čia yra koks turbūt pusės laipsnio ar gal laipsnio nukrypimas. Kaip jis atsirado dabar čia, tai aš arba pertimpiau pjūklą, aš galėjau čiučiut biškį per daug patempti. Nelabai tu čia kažką pajausi tokia mechanizme. Ir per laiką galbūt deformavosi šitą vietą, nes čia laikosi už 3 mm praktiškai. Visas tas skriemulys, visas tas pjūklas, kuris pjauna detalę, laikosi ant tos vienos detalės plokščios, maždaug 3 mm storija. Ir ji tiesiog išsidėvėjo, čia dar 2 povežlės yra. Bet neišsidėvėjo, bet sulinko. Ir dabar klausimas, kaip ją būtų galima ištiesinti. Arba galima ją pabandyti čia, kadangi turbūt presuota yra, tai biškį pakreipt, bet per laiką jį vėl grįžti ten atgal, kadangi čia yra antitempimo visą laiką šitą vietą. Kitas variantas, jį galbūt dabar rado savo natūralią būseną, tada kai ten įsiveržus toj skiliai. Tai reiškia, jį dabar, kiek ten laisvumo buvo, reiškia, pasidavė ir dabar aš galiu šitą, pavyzdžiui, plokštumą paimti ir iš jos padaryti tokią S biškį. Sukreipti taip, kad vidinė jos dalis, va šitą, kur tvirtinasi šitas tripukas, biškį pakryptų į viršų. Tai tą, kad padaryčiau, reikia sulenkti šitą vietą. Va taip, o apačią į tą pusę. Šitą palenkiau gerokai daugiau nei viršų. Reikia biškį grąžinti. Kažkaip čia geriau gavosi. Gali būti biškį per daug. Nu, dabar nelabai gal matysis, bet čia tokia dabar gavosi S raidė biškį.
Atrodo dabar gula šiek tiek per toli, bet geriau per toli, nes reiškia, jis dabar yra biški per daug pakeltas kremulys. Tai aš dabar, kai jį įtempsiu ir pjausiu su juo ir jis stovės per laiką, tai jis gali būti biški dabar grįž dar toliau. Tai turėtų būti viskas gerai. Reikia netaupyti ant staklių, reikia pirkti kažką geriau. Šitas visas dalykas, man atrodo, kainavo apie 400-500. Gal kaip ir fainas. Ir stalas, ir va, juosnis pjūklas, ir tu ten gali iki 105 mm ruošinį pjauti. Bet nu šūdas, va. Čia guliavietė sveria tiek, kiek visos šitos staklės. Man pjaunant medžiagą juostinių pjūklų labai faini raštai atsiranda. Čia prie šviesą dabar įdomu ar matysis, bet turbūt nesimatys, bet tokie rezonansai, žodžiu, vyksta juostui ir kai ta juosta pjauna, ten atsiranda tokie tarsi šešėliai kitų stripų, ten tokie tarsi persimeta. Ir taip atsiranda su visais. Man atrodo, tik su apvaliais stripais, nes keičiasi pjovimo ilgis medžiagoj. Prasideda nuo kelių milimetrų iki 35 kokių ir tada vėl sumažėja dėl to. Bet dabar reikia dar vieno tokio ir kito dar ilgesnio. Padariau. Bet aš jau čia dabar važiuoju varžtų. Ieško, tik tai pirmą reikia išsiaiškinti ilgius reikia. Kokiu čia varžtų reikės. Tokius dirbtuvės ir aš neturiu popieriaus, bet yra etiketė kablio, su kuria pirkau. Ir ant jos aš jau galiu užsirašyti. Tai yra, reiškia, 60 ant 10. Du varžtai. Ir 100. Spėjau. Mazda. Ir už manęs važiuoja Mazda. Lygiai tokia pati. I'm back. Pasiėmiau tokių variantų. 13 cm varžtų neradau, bet paėmiau 14 ir 12. Kodėl 12 paėmiau, nežinau, jų niekaip neužteks, turbūt, nes yra plačios poveržlės ir tada yra siauros poveržlės. Tai siaurų poveržlių man tikrai nereikia, bet aš jų vis tiek paėmiau galvoju, nes aš nieko, kadangi neturėjau 10 mm tvirtinimui, tai paimsiu šiek tiek. Aš, man atrodo, pripjoviau grybo. Ar tu turi 12 mm strypo srieginį? Čia buvo suvaidinimas, aš nenufilmavau to, bet jo, kažką tik prieš kelias minutės nuėjau pas tėtį ir paklausiau, kur yra jo strypai srieginiai. Shit happens, žodžiu. Tai esmė tokia, kad dabar visą šitą 10 mm nemėšlą, bet, žodžiu, dalykus pasirodo turėjau biskį. Turėjau ir strypą srieginį, turėjau dar kažką. Kažkaip sumaišiau 12 su 10 mm. Bet už tai yra 12 mm strypas.
Gręždamas paskutinę skylę nulaužiau grąžtą dar biškį. Bet pragrįžiau iš vienos pusės, iš kitos biškį platiniais grąžtais, storesniais. Ir atrodo, kad kažkaip iškrutės tas nulūžęs grąžtelis. Ir nereiks detalės daryti iš naujo. Jau kažkokios detalės iškrito. Gaila. Grąžtelio. Nu. Stripukas praeina. Trupinių grąžtų iškrito. Bet ar čia viskas, tai aš nežinau. Gal ir viskas. Nu, čia visiška nesąmonė vyksta. Kažkaip sugebėjau rasti tada jau tą strypą, kurio reikia. Ir sugebėjau paimti tokį patį strypą, dėl kurio važiavau nemažai kilometrų. Jie lygiai tokie patys. Kaip šitaip... Tomorrow. Nusipirkau dabar jau tai, ko reikia. Ir nusipirkau 2 dar grąžtus. Čia tai 13 mm padariau. Ir jeigu būtų varžtas 10 mm, tai viskas gerai. Bet dabar jau, kai varžtas yra 12 mm, tai lieka erdvės tik po pusę milimetro, teoriškai, tipo paskaičiavus. Į abi pusės. Tai žiauriai tiksliai reiktų detalę padaryti. Tai ant šitos gamyklinės taip ir padaryti. Čia yra padaryta 13 mm, bet šitam jau yra 14. Pasiūlymas, kaip galima išmatuoti skylės, atstumą tarp skylių. Pavyzdžiui, dabar tiesiog išmatuoti, pabandyti į centrą nutaikyti, galima labai netyčia apsišauti su kokiu milimetru ar dar kažkiek. Tai kitas būdas yra pamatuoti atstumą tarp vidinių skylės kraštų. Čia gaunasi 37. Ir tada pamatuoti atstumą tarp tolimesnių apskritimų kraštų. Tam buvo 37, čia yra 63. 37 plus 63 yra 100 turėtų būti. 100 ir tada skylės matmuo, atstumas tarp skylių yra pusė šitų dviejų atstumų suma. Žodžiu, vidurkis, sakykim. Tai 100 padalinus iš 2 gaunasi 50.
aš dabar dėdamas tą spacerį ant tos plokštės, prie kurios norėjau jungti, pastebėjau, kad jis nėra visai tiesus. Aš tikėjausi, kad ant juostinių staklių nupjovus jis ten bus pakankamai tiesus, bet pastebėjau, kad jis ten normaliai, biški pakrypęs ir dabar čia galima pamatyti, va čia, pavyzdžiui, yra tekintas paviršius, o čia yra pjautas paviršius. Ir reiškia, jeigu čia nutekino, reiškia, ta vieta buvo pasitraukus toliau netiesiai. Tai dabar jau tegul tiek užtenka. Na, šitas yra arčiau įvadu. Reikia eiti į artimiausią rozetę tinklui. Prijungti jas reikia. Čia turbūt turėtų būti veidrodiška detalė. Reiškiasi. Ten, kur dvi nutraukiau, tai buvo kniedis. Tai kniedis aš uždėsiu atgal, nes vis tiek būtų reikia nugręžti. Bet kažkas ten dar laiko. Nuo pirmadienio tualetinis popierius tik 5,59. Tikslios informacijos neradau, bet kažkokiam forume radau, kad yra tie du varžtai, kuriuos atpalaidavau. Aišku, tos kniedis, kurias nutraukiau, reikės paskui vėl prijungti. Bet iš vidaus, sako, turi būti 3 varžtai. Tai aš radau ne 3, bet 4 angas. Aš nežinau, ar tie parkronikai jau veiks pagal tai, kaip aš ten ištraukiau tą laidą. Čia bus šita. Čia bus šita. Viršus bus šita. Taip va. Jep. Ui. Va. Gerai.
Ai, kad, va, įsukau. Pataikiau. Vežt valtį. Vežiotis. Staklėm jau nebereiks tom valčiai. Viskas kabo. Ir turėsiu metalinę rozetę. Jeigu būčiau save gerbintis žmogus, tai dar aš jį nusimčiau, visą nušveiščiau ir nudažyčiau, kad jis man ilgai tarnautų. Bet aš esu save gerbintis žmogus ir man nereikia nuvalyti savo kablį, kad aš tokiu ir toliau jausčiausi. Šita bus per didelė poveržlė. Tai aš ją arba galiu nupjauti šiek tiek kraštą, arba nutekinti visą, arba įdėti mažiau. That ain't going nowhere. Puh. Gerai. Yes. Dabar, kad viskas jau čia sutemta, galim pradėti aiškintis, kur čia kas turi jungtis. Ateina tokie du fyškiai, o čia turiu tokius du fyškius. Ir panašu, kad nieko gero. Nors, ne, šitas nesusijungs. Šitas irgi nesusijungs. Čia yra visiškai vienoda jungtis. Ką aš tai turėčiau daryti? Vienintelis dalykas, kuris aišku, kur turi jungtis, tai yra mazė 0. Ir čia jį dar su varžtu atėjo pas mane. Bet čia yra fiksavimo taškas. Tai aš tiesiog ten atsuksiu varžtą. Šitą varžtą pasiimsiu savo, o šitą kilpą tada ten priveršiu. Atkirpsiu visus šitus laidus kažkurio vietoj. Ir tada su testeriu sužiūrėsiu, kur kas jungiasi ir pagal atsirankėsiu, kur čia šitas kontaktas ką daro, ar šitas, įdomu, kurie čia ir kuris čia yra. Bluetooth. Čia ne visai tokio dalyko reikia. Čia reikia 12 voltų lemputės. Nu, laidysis. O kažkurį posūkį radau. Kuri spalva? Žalia. Su visais kitais dalykais bus biškai sudėtingiau. Viską kaip ir prijungiau. Liko vienintelis priešrūkinis žibintas. Ir aš jo niekaip neišsiaiškinau, kur jis yra. Ir tada pradėjau labiau ten ieškoti, gilintis. Ir išsiaiškinau, kad čia viskas su tom jungtim galbūt gerai yra, bet čia tiesiog
modulis dar turi stovėti. Kablio modulis. Vadinasi, čia ateina dalykai, tada jis stovi kompas, kažkoks, tada jau eina viskas į kablį. Ir ten yra toks bairis, kad kažkaip ten stebi, ką kompas su žibintais daro, ar jeigu priimta priekaba, tai tada atjungia turbūt priešrūkinį mašinai kažkaip, žodžiu, labai viskas tipo gudriai padaryta ir taip gudriai padaryta, kad tu negali normaliai įsikišti. Ir tas modulis kainuoja 100 eurų. Kol aš čia landžiau, kažkoks gyvis čia įlindo. Ir atidariau ir kolonėlės dangelį išėmiau, ten palikau ir... Aš tikrai daugiau stengiuosi negu tu. Nu. Lįsk lauk.